Sveiki visi! Ir labą dieną! Šiandieną Master ir Super D9 toliau žais su jumis naujus puzzle žemėlapius. Kitaip sakant, šiame žemėlapis vadinasi Mirties sienos ir tai daugiau kaip labirinto žemėlapis. Taip, ir buvo fainiau, nes ten buvo kažkoks fire, nesąmonė. Tai va, mes atsiradome laukuose ir, tiesą sakant, bėgome nuo šių skeletonų ir zombių. Ir buvo labai sudėtinga, bet pagaliau radome šitą safe house'ą ir dabar paimsime iš skrinios šios geruosius šarvus. Vieną duoną tau palieku. Ačiū. Dabar mes apsigikluosime kaip kokie romėnų riteriai ir judėsime. Ar tu pasirengęs Super D9? Ne. Ar tu pasirengęs? Taip. Į kovą! Čia. Bėgam į labirintą. Tu pirmas. Į priekį bėgam, tik nepasiklysk. Go this way to get lost. Tau kai sakė čia, kad pasimestume. Taip. Gerai, apėjau aplinkui. Atak! Yes. Greičiau bėg. Greičiau, tave bėg. Yes. This is a trap, don't touch. Koks tarp trap? Greičiau, bėg nuo tų zombių. Skeletai visi mane vejas. Ai. Mirk. Yes, nudėjau skeletoną. Lever, paspaudžiu lever. Gerai, gerai. Yes, lavos ten paaiškiu buvo. Ateik čia. Kur? Ten, kur prieš tai buvo. Čia nėra lever. Čia, nu tai jo, aš jau buvau. Tu, this is... Po vėliau, jie čia žiek... Eik, tu savo, jie čia... Žiauru čia. Ala, nemoku dainu. Tikrai, daug pamoku. Kas čia per daiktas kažkoks neaiškus? Wow, go, bėgam iš čia. Neaiškus, jo, pistonas, ane? Pistonas? Jo, pas ten pistonas įsilavo užtvėrė. Ateik čia geriau, kur tu ten vaikšti? Čia pik zombi kažkai. Ai, jezu. Go that way. Žiūrėk, kur sako eiti, matai? Sako eiti kažkur ten į viršų ar kažkur. Ai, nežinau, eina kažkur čia. O, you're getting warmer. Mes artėjom link tikslo, žiūrėk. Čia tu tiesiai... Tau reikia kristi va šitą, matai? Va šitą, duobę. Va, eik iš tą duobę, matai? Iš tą duobę reikia eiti, iš tą duobę. Va šitą duobę. Dvi gyvybės. Tai pavalgyti, jeigu dvi gyvybės. Neturiu. Va, matai, toliau reikia eiti iš tą duobę. Va šitą duobę reikia eiti. Tai krentam. Tu pirmas, nes aš tu visada einu pirmas. Aišku. Patikėjo. Oi, kai tu pavarai. Ponės ir ponės, Super D9 ir vėl stebina mus. Aš vėl tuose laukuose. Tai tu ateik, nes aš čia nesusidoroju su visais. Eik, tu savo tuoj mirsiu. Mirk. Nemirsiu. Mirk. Ai, Jezu. Ne, nenoriu mirti, ne. Tu nori mirti. Nenoriu. Noriu. Nenoriu. Nori. O, žie. Radau kažkokį ženklą. Ai, jezau, čia mane atakuoja visokie varai. O, radau leverį kažkokį. Ir atidariau, kažką atidariau. Kur mano eiti? Nu, gal pavyks man šiek tiek gyvybių. Tie vorai ten iš viršaus kažkaip atsiranda, neaiškiai. Kur tas miškas? Palauk, aš tave atiteleportinsiu. Povėliu, kai šėdavo. Povėliu, mane atakuoja. Einam čia. O, žiūrėk, endermenas. Ai, jezau.
E, ką tu darai? Mane nudėjai tu. Ot koks. Ateik čia, atkeršysiu. Ir dabar aš net nežinau, kur tu esi. Ir čia dar kriperiai vaikšto. Nesuprantu, kur čia eina dabar. A, nudėjo ir tave, žinosi. A, Jezu. Jeigu tu būtum, žiūrė, kitą. Va, matai, aš mirštu, bet aš atsirandu prie lovos, nes aš joje miegojau, supranti? Aišku. Gali mane teleportuoti. Ir vėl? Nu gerai, tik šį kartą nežudyk, nes aš nenoriu vėl mirti. Ir davai paskui mane eina. Nu teleportuoju. Taigi teleportinau jau viskas. Tik kad aš laukuose. Tik kad net pasirodo, kaip tu šalia manęs atsiteleportinai. Oh my gosh. Nu, vagi, matai, šalia manęs esi. Greičiau bėgam, nežudom, nes nenužudysim taip. Velnas, mane nudėjai, dabar aš negaliu jau čia ramiai taip žudytų pigų. Bet aš ir negaliu, nu tai pats prisidirbai. Taigi aš sakiau, kad tu turi šokti, tai tu patikėjai. Tai va, pats prisidirbai. Po velnių. Yes! Ką jis, ką jis? Ne, nieko, viskas gerai. Nori vėl mirti, aš nerandu, aš visko nežinau, kur ai čia. Turi klaidžiot. To burn to death. Čia kažkoks meizas, kad nežinau net. Jo, grįžau ratais. Pala, aš jau prie to ženklo, o. Jau esu, o, jau arčiau, žiūrėjau, esu arčiau. Ir yes! Viskas, ką aš turiu, yes. Ką tu turi? Va, visas man armoras. Mirk, pik zombi tu. Yes. Yes. Va, aš vėl kėdas bičias. Nu, davai. Nu, taigi nu teleport. Einam paskui mane, va čia kur tu mane nužudėjai, tai dabar jau žinau, kur eiti toliau. Gerai, po vėliau. Sorry, čia buvo. Net dabar aš nieko neturiu, kam tu šis nutikėjo mane tam. Ai va, čia piks poneris, va dėl ko čia tai viskas vyksta. Matėjai, ten tas buvo piks poneris tas. Žiūrė, nuėk dabar į lovą ir pamiegok joje, kad nereikėtų man tave teleporti kiekvieną kartą. Negalima dieną miegoti. Po vėliau. Bent kartą tu teisus. Bent jūsų reikia sunaikinti pigs ponerį, tada laimėsime šitą vietą. Va, reikia greičiau bėgti link ten. O. Teisingai? O. Tuoja tave titelė nujau, toli nujaučia. Ne. Ai, gerai. Ach, buvau kažką pamatę. Ne kažką, bet jei. Tu. Tikrai. Ten yra tas sponeris, šiaip reikėtų jį nužudyti, iš esmės. Ja. Ai, neįsiu aš ten esu. This way. Ja. Va, eik paskui mane čia. Va, dar sponė.
Žiūrėk, padėk man nužudyti skeletoną. Žudyk, jo, žudyk. Ir kas už tai? Už tai, va, va kas už tai, žinai kas už tai? Va, žiūrėk kas už tai. Pažiūrėk, matai? Kas? Va. Nematai, ką aš laikau rankoje? Ir tu vis tiek neduosi. O, up for the high. Ką čia darai, mažas? Mirk. Va, tau taip ir reikia tu. Žiūrėkit, čia skanėsų daug. Eina valgyt viskas. Ko čia pyktis reikia valgom? Va, žiūrėkit, kiek daug gerų dalykų. Mes laimėjom, kaip supratau čia. A ne? Mhm. Nu gerai, aš dabar kimšiu kepsnius. A, venis, negaliu. Jo, nes turim teleportuoti. Kita kartu nepasiseks. Nesvarbu, mes vėl laimėjome, superdė, vėl labai nustebinamus ir šitas video, kai visada, įdomėjo nuo superdė veiklos. Ir vėl norėtųsi nužudyti porą kartų superdė 9. O, palažiūrėk, čia iškui ženklų gerų. Bet master yra vailas, todėl jisai nesuvokia, ką jis daro. Nejaugi. Taip. Superdė vėl nusitelktelė nuo kažkur ne ten, kur reikia. Tai ką, žiūrovai, prenumeruokite, komentuokite ir viso gero.